26-erių Edvardas Subačius kaltinamas žiauriu savo dukros nužudymu. Anot prokurorų, tai jis padarė su kartu teisiama vaiko motina Ivona Skorulskaja. Jauna mergina pagimdė prie upės Pabradėje, kur naujagimės tėvas peiliu nurėžė virkštelę, kūdikį panardino į vandenį ir paliko. O tas kūdikis buvo išmestas ant kranto, jisai... Ar jisai ten buvo paliktas? Taip, rastas prie kranto. Rastas prie kranto? Taip. Bet ne iš karto po nužudymo? Ne iš karto. O kiek laiko maždaug? 2-3 savaičių bėgi. Ekspertai tiksliai pasisakyti negali. Prokurorų žiniomis, atsikratydami vaikų kaltinamieji buvo neblaivus. Subačius kaltę neigia. Bet reikia kalbėti įtikinimą. Jeigu pajaus, kad meluoja, arba pagaus kur nors, tai tiek, kad tavim patikėtų. Tai va, geriausia sakyti, taip kaip buvo, aišku, bet tas neišėna. Vis dėlto teisėjai suabejojo, ar nederėtų vyro apklausti melo detektoriumi. Nuo nusikaltimo praėjo kone 2 metai, bet tik teisme jis pradėjo aiškinti, kad žudant kūdikį šventė su draugais. Tokio žiūros nusikaltimo įvykdyti esą nebūtų galėjęs. Tai vėliau prisiminęs tai gal? Nu, tai jis jo pozicija, aš nežinau, ko tai. Jis sako, manęs neklausė niekas, kur aš buvau. Tomis valandomis užtarti neminėjau. Motina neaiškino, kad tarkim viena pati jinai buvo? Buvo įvairių versijų. Tyrimo metu. Kaltinamasis sako nežinojęs, kad mergina laukėsi, bet gavė žinę, jo galimai nužudytas jo vaikas net nebandė susisiekti su kūdikio motina. Kam ten pradės bendrauti, pradėti sakys, o gal taip, taip. Jis nusišalino, gal ne mano dalykas. Viskas. Suprantama, kad tiek vienas vyras tuoj pagal kažkokį skambutį aiškinsis, kad jis su ją turi lytinius santykius, su jos draugė tokia Laura, kaip girdėjo, tai irgi. Taip, kad jis taip gyveno, kai nevedė su keliu merginu bendravo, tai gali daugiau, gali būtent kažkokių tai vaikų. Mergaitė pagimdžiusi 20-metė Skorulskaja, parodymų žada duoti po liudytojų, vaikas kantinusi neigia. O tas buvo planuota, ar na, tai buvo spontaniai? Vėl tai nustatysim, kaltinami, kad suplanavę buvo, neplanavo auginti. Už naujagimės nužudymą porai grėsia laisvės atimimas iki gyvos galvos. Reporterė Dovilė Sobutaitė, Vilnius.